Audrius Bičiulis, labas. Algis Ramanauskas, sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat ir su apsprogdintu tiltu, nuo kurio ir pradėsim, tik tai, kad bijau, kad ten labai džiaugtis būtų per naivu. Ne? Taip, visiškai teisingai, žinok. Aišku, mes galim pasidžiaugti tuo, kad ukrainiečiai vėl sėkmingai pravedė netikėtą operaciją. Ir aišku, kad tai eilinė tokia gera pliūcha, supranti, šlapių glindų skudurų, supranti, rusam per feisą. Bet jeigu mes žiūrėsim iš operacinio požiūrio, tai tiesą sakant, nieko ypatingo nėra padaryta. Nes vėlgi, eilinį kartą priminsim, kad Rusijos kariuomenės aprūpinimas Chersone ar apskritai bet kur vyksta geležinkeliu. Geležinkelio tiltas šį kartą buvo apskritai nepaliestas. Tai yra traukinėjo, kaip važiavo, taip važiuoja. Vienintelis dalykas, kas buvo sustabdyta, kuriam laikui tai judėjimas automobilių tiltų. Bet kiek aš žinau, jau paleido, supranti, ten tą mažiau pažeistą pusę, nu, tai ar vėl ten reversus važinėjo. Aišku, ten ta dalis, kur nulėkė nuo atramų, jinai, aišku, bus remontuojama dar mažiausiai kokius 3 mėnesius. Bet turėkim galvoj, kad rusai jau patirties turi. Ta prasme, visos yra pilnai atidirbtas algoritmas. Ir aš atsiminu, kada buvo po pirmo sprogdinimo, jie kalbėjo, kad pas juos viena ta... jie tarpusį visi jungti tikė du pusatramiai, o jie jau gatavi buvo kažkur tai rezervių. Nenusepčiau, kad pas juos dabar irgi yra kažkas tokio. Kaip Lego. Matai, va čia tie, kas projektavo tiltą, šiaip padarė protingai. Yra ten tie taurai, kurie yra milžiniškai geležbetoniniai suleisti, supranti, dugną giliai. Ir on jų guli tiltas metalinė konstrukcija, tai yra geležis, ant kurios viršaus užpiltas asfaltas. Tai yra, grubai ištekant, skardos lakštas, profiliuotas truputėlį. Taip. Dėl to jie taip lengvai ir mėtų, aš ne aukštyn žemyn, supranti. Jisai pakyla, jisai nukrenta. Tai jeigu jisai, pavyzdžiui, netgi kaip ta mažiau pažeista pusė, jeigu jisai tiesiog pavažiavo į šoną, jis tiesiog kranų pakels, pastums atgal į vietą, tai ten tokie guolinės atramos yra, ant jų užleis atgal, supranti, jisai stovės. Tas, kur jau pažeistas, jį nuims, vietoj jau užtrauks kitą. Ten yra padarytas su protu. Aš nežinau, ar jie galvojo apie diversijas, kai statė, bet bent jau... Apie tai, kad jį būtų galima lengvai suremontuoti, bet kitą vertus tokį lengviau statyti yra. Nes vienas dalykas tai leisti ištisinio tempto geležbetonio konstrukciją, kur armatūra, betono pilimas, stingimas, kiti dalykai, kur tiesiog tu sudėdi geležis ir iš viršaus užtraukti asfaltą. Vat ir viskas, žinai, ten hebras taupė pinigus, garantuotai pavogė pusę, bet padarė rupužės gerai, žinai, karo atveju. Kur jau to pusė? Nu, 2/3 pavogė, žinai, nu, daugiau jau nevoks, nes nu tada jie neišės iš kotilto. Va, žinai, dabar prisiminkim, prieš kažkur mėnesį ukrainiečiai kaukštelėjo šitą Storm Shadow į Čiongaro tiltą, kur tai yra, tai kur sąsiauris jau yra iš Krymo įvažiavimas į Chersono sritį. O tenai buvo suremontuota irgi ten porą savaičių turbūt trūko, žinai, bet ten jau geržbetoninis tiltas, supranti, jį įsmigo to raketos, normaliai, supranti, kaip suveikė pagal tvarką, tenai papardė tą geržbetonį, bet vis tiek suremontavo. Taip, kad, ir žinai, kas mane tada nustebino, žinai, kad ukrainiečiai atkartą aš pokštelėjo, supranti, daugiau nieko. Čia vėlgi, žiūrėk, vat, buvo tvarkoje pernai tą ataką, buvo ten, aišku, jinai ten buvo, pirmas kartas, supranti, gerai užtaikyta, aš nepriedau dar geležinkelio tilto gabalas, parėjo išrikiuotis dėl cisternų gaisro. Bet, tarp kitko, kaip kalba liudininkai, kurie savo kimatinės imponos mums sprogo viskas, o irgi ėjo geležinkelio tiltų sąstatas su cisternomis. Taip, kad ko gero irgi buvo taikoma panašiai, žinai, ne visada pavyksta. Bet belenkurių atveju žvalgyba ukrainiečių dirba labai gerai. Nes, žinai, suvesti, galima sakyti, minučių tikslumų, supranti, ataką kažkokiais dronais, mes kol kas net nežinom, kokiais iki galo, supranti, suvažiuojančių traukinių per tiltą, kuris pravažiuoja atakos vietą, kokias 2-3-4 minutės, gal 5, supranti. Čia... Reikia planavimo. Čia kai sakau, čia už tai pas juos ištisiniai pliusai. Bet operacinės pasiekmės jokios supranti. Aprūpinimas kaip ėjo geležinkeliu taip eis. Vienintelis dalykas, kad dabar ta visas civilinių idiotų gauja, kuri važiavo į Krymą, žinai, pailsėti, kadangi
Rusas turi kartą per metus nuvažiuoti prie jūros. Čia pas juos yra fetišas kažkoks tai. Aš asmenu, nu, Lietuvoje irgi buvo tas važiavimas į Palangą, bet jisai buvo toksai, nu, tai nebuvo kitokio žinai, psichozės davęs, nes tu galiausiai Lietuvoje galėjai rinktis važiuoti į Palangą, važiuoti į Šventąją, važiuoti į Nidą, važiuoti tenai prie Lakajų, kokių supranti, ar prie Aiseto, ar tenai prie... Tai sakydamas rusai prie jūros, turi meni būtent į Krymo jūrą. Taip, į Krymą. Krymas, tai čia pas juos fetišas nuo... Ja, aš atsimenu. Aš irgi esu buvęs Kryme, supranti. Jėzau, kokiais 74-5 metais. Tai mano pirmas įspūdis buvo, kai mes ten nuėjome pležą. Viešpatė, kaip čia kažkur pralysti? Jis nu, skrusdėlynas, natūraliai, žinai. Bet, žinai, pas mus Palangoje atrodo skrusdėlynas, tai žinau, kad Palangoje pas mus yra erdvu, gražu ir kultūringa. Ten tai prasideda, žinai, turbūt pusę kilometro nuo jūros krašto, žinai, kur jau viskas košia, supranti, ta košia eina visur, žinai, ir vandenį košia. Tai tu čia seniai buvo, tai dar buvai tada toks korvetė, dabar toks pilnas kruizeris, galėtum ten... Koks kruizeris, blemba, aš lėktuvnešis. Atsiprašau labai. Galėtum ten tos dušilinti ir traiškit visus. Nu. Tai va, bet tesant prie šitą dalyką, žinai,